čia savi, savos mamos, tai kiekvieną dainą ką nors skirsime. Tai daina Šnariais daržai. Mes norime labai labai padėkoti bendruomenės pirmininkei Zitai Šilnauskienei, kuri yra nuostabiai darbštus žmogus, pagalbininkas visame kame, tiek kultūros namų veikloje, tiek bažnyčios reikaluose ir visur kitur jinai visur svarbi, pirma, viską sureguliuoja, sutvarko ir mes tik tai mums belieka įvykdyti. Ačiū Zitai, labai labai ir jai daina Šnariais daržai. Didelio rašo. Po 4 minučių parašo, yra važiuok pas Emiliją Kamilį.
pertis, vat jums visiems, už jūsų gerumą.
Tai kviesim visus ūkininkaičius, ūkininkaitės šokiui. Taip, ir o jums daina, tai tokia, žinot, upitų. Vasara, vasara!
prisimins ir čia dabar gyvenantis jums dainą. Ir visi dainuojam, kartu dainuojam. Taip kaip pasibaigs, prašom prieiti du procentus.
Tai mes savo narį, kuris švenčia gimtadienį, sveikiname, na, koncerto metu. Prieš porą dienų mūsų drąsutės šventė gimtadienį. Taigi mes visi sveikiname, drąsutė, būk sveikas, būk laimingas, būk ilgai su mumis. Gražios muzikos, gražios gyvenimo. Thank you.
paskutinė mūsų šio vakaro daina. Labai norėčiau pakviesti kolektyvus, mūsų svečius, taip pat ateiti prie scenos, nes jūs tikrai šitą dainą mokate. Moka ir visi žiūrovai. Tai kviečiu kartu padainuoti. O kur ta mūsų šliurpa, vėl pamiršau, pliurpa, pulpa, pumpa, pliurpa, pliurpa. Jau gali išmoksiu šitą savo vadinimą. Prašom visus arčiau. Oh,
kviečiu pabūti dar, neišeiti. Mes tikrai turime kuo jūs pavaišinti, arbatos, turim kavos ir prie kavos. Visi tilpsime, visi sutilpsime, nes visada esate labai laukiami. Ačiū, kad šiandien buvote su mumis. Ačiū tie, kurie rėmite. Ir tikrai neskubėkime išsiskirstyti. Eglutė, manęs prašė nesakyti, tai žinau, vos ištylėjau. Bet į šitą renginį atvyko Jankų bendruomenės pirmininkė. Ir kažką nori tau pasakyti. Prašom. Nu, aš irgi taip netribuoju. Galvoju, kada čia per tavo lasdienį ir pasakyti. Iš tikrųjų, Eglutė, tu visiems dėkoju. Visiems sakai ačiū, visiems žemai lenkiesi ir kaip tu pasakojai, kad buvo toks nuotykiukas, tai vakar vakare irgi buvo nuotykiukas, kada turėjo problemėlę su savo sena galva, su savo atmintim, su pomėte savo. Tai žinai, kai skambinom tau, tai tu sakai, kad vaikai grįžo, eisim į nuotykėlės. Bet Eglutė, ar tau dažnai kas pasako ačiū? Visiems dėkoju, visiems. Dar visiems uždavinėjai klausimus, aš tau irgi turiu klausimą. Sakyk, kas subūrė Mantutę, kad vadovauja Birutė, tai žinau, bet kas ją subūrė į šitą dėmliuką? Skyris buvo Juozuko Blibikaičio, kuriam be galo esu dėkinga, jei ne jisai, tikrai ko gero nieko nebūtų. O po to griebiausi, aš įkinkiau Birutę ir ieškojom, kol subūrė. Bet vis tik čia tavo didžiausias indėlis, ar ne? Taigi, Eglutė, tau labai ačiū, kad tu spirgi, judi, leki, skrendi, aš nežinau, iš kur pasakai tiek tos energijos. Nu, dar tik vieno antrų pamačiu, tai taip. Čia. Tau labai dėkui. Juozukas visą naktį gamino sidrą, o aš šiandien ryte dar išlikusiu rūdžių duonos medžio pritekti. Aš nežinau, va čia kas išėjo, bet jau jeigu blogai nieko nesakyti. Tai va, Eglutė, tau aš lenkiu savo šilą galvą prieš tavo jaunystę, prieš tavo greitas kojas, prieš tavo neišblėstančią energiją. Tegul gyvuoja šitie kultūros namai, gyvuok tu ir prisimenam tavo mamą irgi visada reikiančią, nors aš nieko kraštų žmogus. Ačiū tau, apkabinu stipriai ir tikiuosi, kad visi sugebėsim pasakyti šitam mažam žmogui su didelė širdį dėkui. Tik jam ir tau labai ačiū. Ačiū. Gero kelio namo, kas skubate namo, o kas neskubate dar,